Atsakymas. Šita gatvė yra, kaip pasakyti, kanalo tipo vandeninga gatvė. Vandeninga gatvė, kaip jie važiuos? Aha. Taip, nu, tipo Venecija. Taip, na, ta gatvė, nu, kaip sakėt, vandens tipo, nu, tai yra tiesiog upė. Žodžiu, automobilių nepravažiuosi. Upė ten, žinokit, Minija. Tai žodžiu, pagrindinė Mingės gatvė yra upė Minija, toks atsakymas. Na ir tie namai išsidėstę abiejose pusėse, nėra nei vieno tilto. Na, o gyventojai gali tiesiog valtelėmis, žodžiu. O jūs taip gerai žinot, nes ten dažnai lankotės? Ne. Bet buvot? Ne. Iš kur žinot? Išmašiau. Nes tas dalykas yra, kaip pamarys, ten pastoviai yra apsemiama. Polterių sistemos, viskas ten gyvyra. Nu tik čia skirtumas tas, kad čia neapsemiama. Čia visada jau ta upė teka ir nebūna taip, kad ji ten, žodžiu, kažkur dingtų staiga. Kada atplauksit tą gatvę rasi? Mes jūs sveikinam ir dovanom 15 eurų dovanų kortelį iš Hesburger, galėsite pasistiprinti ir toliau plėsti savo žinias, panašu, kad jų tikrai turite daug ir smagu, kad jomis dalinate. Sveikinam. Stengsimės. O mes norim visiems Lietuvos klausytojams priminti, jog šį mėnesį.